Šiaip jau nemažą turiu patirti konsultavimą, daugiau negu 30 metų praktiškai. Ir turint omenyje apie vadovus, nu, tikrai keičiasi vadovų pozicija ir reikalavimai jai. O tai reiškia, kad ir paties žmogaus buvimas toje pozicijoje irgi keičiasi. Nuo tokio administracinio, tokio gal net sakyčiau represinio vadovavimo stiliaus, kontroliuojančio vadovavimo stiliaus, mes tikrai einam ir labai spėriai, dideliais žingsniais. Ir tokį ganėtinai profesionalumą auginantį vadovavimo stilių, nes kitaip tiesiog neišeina. Kitaip tiesiog nebus gerai niekam, nu kad ir mokykla. O tai reiškia, kad žmonės susiduria su iššūkiais, kaip tai daryti. Ir vieni lengviau adaptuojasi prie šitų kintančių reikalavimų, o kitiems tai yra gerokai sunkiau. Ir žinoma, viskas priklauso nuo asmenybės. Galima išrašyti pareiginės instrukcijas, galima nuleisti įsakymus iš viršaus, galima bendrą nušvietimo politiką apibūdinti ir su ja susipažinti. Bet kaip ją įgyvendinti, kiek tas reikalauja asmenybinių dalykų, šiuo jau tikrai priklauso nuo žmogaus labai individualių žinių, patirties, emocijų, nu ir galų gale kolektyvo, kuris supa aplinkui.